Einam iki bagažinės. Prisikrovėm pilną mašiną visokių daiktų. Kastuvų, virvių, slidžių, snieglenčių, visokių lempų, generatorių, bulgarkę, dildę, bandžą. Ir leisimės į kelionę pas dėdį Tomą į Mažeikius. O po to žiūrėsim, matyt, į Žagarkalnį gal ar kažką. Tu žygi galės sėdė. Ne, geriau tu pasakyk, ar davažiuoji iki... Tai va, atvažiavome Mažeikius vakar. Susiradom šitą kultūriką. Naktį šeipinam. Nevažinėjom, nes labai prastas oras buvo. Pasirodo naktį lyja. Tai va, ir šiandien iš vis galvojom ar čia važiuot. Bet kadangi oras biškį pasitaisė, tai imsim šitą spotą. Tikrai, kad tai pereitom visą, žinai, pasitulėtų. Šalą žygį, pažiūrėk. Druskos atvažiavo. Čia vaky. Sniegas minkštas. Sakyk. Pasakyk, žygį, kad sniegas minkštas. Žygį, pasakyk. Dar radom keli. Pirkit, vyrai. Pats lėvas, vienai kišo, blėt, vietas užvertė kojas. Jo, blėt, paja. Važiuojame Latvį. Latvį. Hello, this is a beautiful Sunday morning. We just woke up, packing for going to hit some wall ride. Hope you like it. Atvarėm į Rygą, į spotą, labai geras oras, saulutė šviečia, va Vytas su Marila ruošiasi wallraidui. Fuck. Look at the name of the board.